Sveiki sugrįžę po reklamos. Mes tęsime laidą Švarūs miestai ir dabar atvykome į Visaginą, jauniausią Lietuvos miestą, kuriame apžiūrėsime atnaujintą gatvių apšvietimą ir sužinosime, kuo jis tvarus ir ypatingas. Tad dėmesio ekranus. Vos prieš kelias minutes visam Visagino mieste įsižiebė atnaujintas gatvių apšvietimas. Tai ši sistema, kuo jinai skiriasi nuo prieš tai buvusios? Senoji sistema, kuri buvo, kaip sakė, prieš tai, tai buvo pagrįsta natrio lempų apšvietimu. Dabartinė naujom technologijom ledinėmis. Bet plus, dar prie šitos sistemos įdėkta ir naujo valdymo sistema, kuri galim kiekvieną šviestumą valdyti, matyti jo būseną ir užtikrinti, kad gyventojai gautų pakankamą apšvietimą bei sumažinti energijos panaudojimų kaštus, kas tuo pačiu sutaupom anglies dvideginio išmetimą į orą. Tai yra mažinti tuo pačiu, kai sekia, kovojam su užterštumu. O kaip patys gyventojai reagavo į naują apšvietimo sistemą? Tai vieni gyventojai tikrai sutiko džiaugsmingai. Dalykas toks, kad šiandien visi šviestuvai įjungti. Kažkada, kadangi buvo labai didelis energijos suvartojimas, žiemos metu trečdalis degdavo kas trečias šviestuvas, kitą kartą kas antras, šiandien dega visi apšvietimai. Kai kam, kadangi daug šviestuvų yra kryptinių, tai yra nešviečia į langus, kai kam, lygtis sako nepatogu, kadangi nebešviečia automobilių stovėjimo aikštelio. LED kaip apšvietimo technologija šiandieną yra vienas labiausiai atsiperkančių dalykų. Žinom, kad naudoja elektrą. Elektra mums svarbi, dėl elektros gamybos mes pagaminam nemažai taršalų į, sakykime, savo gamtą. Tai šitas apšvietimas sumažino miesteliui apie 2,6 karto elektros sąnaudas, būtent dėl LED technologijos pagalbos. Kita dalis yra valdymo pagalba, kuri leidžia laiku jungti šviestuvus, juos jungti po truputį, naudoti tokį ryškumą, kuris reikalingas tuo metu saugiam eismui užtikrinti gatvėse arba parkuose, užtikrinti tą apšvietimą, kada jo reikia. Tai Visaginas kaip miestelis iš tikrųjų įsirengė pilną kompleksą susijusį su gatvių apšvietimu ir su jų valdymu. Tai šitas miestas naudojo ir LED šviestuvus, pačių naujausių kartos, geriausio efektyvumo ir tuo pačiu dar panaudojo išmaniusius sprendimus, kurie leidžia juosius valdyti, juosius kontroliuoti, bei kiekvieną šviestuvą atskirai stebėti, matyti jo statusus, kaip jie veikia, ar jie užtikrina savo darbą, ar jie netrukdo, nešviečia dieną, nešvaisto energijos. Ir tokiu būdu miestas toksai pasidarė tiek pat mobilus, tiek išmanus. Be abejo, iš to dalyko gauna nemažai naudos, tiek elektros sąnaudų sumažėjimų, tiek šviesos taršos sumažinimų, kada mums jos nereikia, arba perteklinės šviesos neturėjimų, ten, kur nereikia apšviesti, sakykim. Ir galimybė dar taupyti būtent aptarnavimo laiką arba aptarnavimo kaštus, nes visą tai jie gali matyti per sistemą, gauti pranešimus ir be abejo reaguoti tada, kada reikia, o nedaryti kažkokių tai atsikartojančių apvažiavimų miesto, kaip anksčiau daromas buvo aptarnavimas. Iš tikrųjų, ši gatvė apšvietimo sistema turi LED žibintus, kaip paminėjote, kurie yra ne tik patogus, bet ir draugiški mūsų aplinkai, gamtai. Taip, tai be abejo, apie LED apšvietimą daug galime papasakoti, esame tame seni žaidėjai, bet iš esmės dauguma jau turbūt ir namuose susidūrėt, kad apšvietimas ir tiek taupantis, tiek pagerintis kokybę apšvietimo leidžia įvairiausius sprendimus padaryti kitaip, tai LED apšvietimas šiandienai turbūt yra tas pagrindinis apšvietimas, kurį visi naudoja. Ir jis ateina ir į tokius didelius objektus kaip ir miesto apšvietimų, stadionų apšvietimus. Ir tai daro dar didesnius energijos taupimus, kas ir leidžia visą tą mūsų gamtą tausoti ir neeikvoti energijos sąnaudų, kurių nereikia, sakykime, ir kada nereikia. Tai yra tokių atsiliepimų, kurie sako, mums kažkas pasikeitė, bet yra tikrai nuostabių atsiliepimų, kada žmonės gali be prožektorių vedžioti šunis, pasivaikščioti parkuose, saugesnį eismą matyti, turėti ir galimybę vaikščioti vaikam per perėjas ženkliai saugiau, nes jos apšviestos ryškiau.
Tai visa tai duoda tikrai geresnę gyvenimo kokybę ir tokiame miestelėje, kada yra padaryta, galima sakyti, 80-90% viso apšvietimo pilnai kompleksiškai įrengta. Tikrai viskas yra apgalvota, kad miestelis turėtų aukščiausio lygio kokybę, turiu meni gyvenimo pajautime visame tame.